Sveiki visi, gegužės 9 diena, šeštadienis. Kaip žinia, būtent šią dieną visas pasaulis švenčia antro pasaulinio karo pabaigą. Nes 1945 metais, gegužės 9-ąją, Vokietija Berlyne pasirašė kapituliacijos aktą. Taip pat šiandien švenčiama ir Europos diena. Šią dieną minimas istorinis įvykis – Šumano deklaracija. 1950 metais Paryžiuje pasakytoje kalboje tuometinis Prancūzijos užsienio reikalų ministras Robertas Šumanas išsakė savo idėją apie naujos formos politinį Europos bendradarbiavimą, dėl kurio karas tarp Europos tautų būtų neįsivaizduojamas dalykas. O kaip prisidėti prie šio šventės? Tai kaip minimum, nesipykite tarpusavyje ir geriau pasveikinkite su vardo diena Austėja, Edita, Grigalių ir Mingaila. Iki rytojaus!